Metalo lankstymas. Modelių KMP pajaus konstravimo malonumą. Metalo lankstymas iš esmės yra gan paprastas reikalas, tik sudėtingesni metalai sudėtingesnėse modeliuose reikalauja daugiau įrankių. Pavyzdžiui, šiame modelyje įrankių ypatingų nereikia. Na, aš dar parodysiu specialius įrankius metalams lankstyti. Tai šiuo atveju aš parodysiu juos kelis. Tai paprastas žnyplės, plokščias, ilgas, kurios tinka daugumai detalių. Tai čia yra smulkios žnyplės, taip pat mažesnėm detalėms suimti. Labai dažnai tinka mums ir pincetas su plokščiais galais, jeigu mūsų metalai yra gan minkšti. Na ir čia turime gan jau prabangės, sakykime taip, staklės, kurios leidžia lankstyti įvairiausius metalus. Ir su jomis galime atlikti pačius įvairiausius lenkimus. Tai va tokios staklės. Tai va su šiom staklėm galima sulenkti įvairias detalės. Ši plokštelė apsisuka. Mes galėsim parodyti šiek tiek pavyzdžių. Sakykim, va turime čia va šitokias mažas detalės. Mes jas galėsime sulenkti. Va turime šitokią detalę, kuri reikalauja lenkimo. Mes čia pasidėsime ten, kur mums reikia. Su dviem rankinėliam prisispausime prie vietos, kurios reikalauja lenkimo. Tai maždaug taip. Čia yra nereikalinga detalė, tiesiog pavyzdinė. Tada su lenkimo tokiu kaip piliuku mes paimsime ir jau užlenksime. Ir detalė yra sulenkta. O štai taip, lygus 90 laipsnių kampas. Taip pat, aišku, galima atlikti ir prieš tai rodytom žnyplėm. Tai va, jeigu pasimsime detalę šitaip, tai mums taip pat reikia padaryti lenkimą. Mes pasiėmė jas į žnyplės mažytės, tinkamai prisispaudžiam ir prašiausiai pirštų užlenkiam. Ir gauname principę tą patį. Dabar skirtumas nuo staklių ir nuo didelių ar mažesnių žnyplių. Tai yra tas, kad su stakliam tą veiksmą atliksite šiek tiek tiksliau. Plius su tom kokiom didelėm stakliam jūs galite tą veiksmą atlikti su didelėm detalėm. Mažom detalėm to gal ir nereikia, tačiau su didelėm detalėm tai geriau naudotis ir didelės stakles. Nuorodas įdėsiu. Jau ir tiek su jais įrankiais. Taigi turime štai tokius metalus, kurie imituos dirželius, pradėsis ant štai šio gesintuvo. Na ir ypatingų įrankių čia kaip ir nereikia. Tai pasinaudosiu paprasčiausių krokodiliukų, tiksliau jo pagaliukų. Ir aplink tą pagaliuką aš tą dirželį apsuksiu, nes man šį dirželį reikia sulenkti taip, kad jisai užsimautų ant pačio gesintuvo. Taigi aš iš anksto susilenkiu savo imituojamus dirželius, kad išgauti apvalę, bet panašiai apvalę formą. Na ir tada aš juos tiesiog prisitaikiusi jau galutiniam taške ant pačio gesintuvo. Metodas paprastas, tai pirminiai įrankiai yra tie, kuriuos jūs turite po ranka. Pasinaudokite šiek tiek fantaziją. Kitos detalės reikalauja būti suformuotos ant originalios detalės, kaip šios grotelės. Kadangi tikrųjų grotelių forma nėra tokia jau paprasta, yra išgaubta į daug pusių, mes galime aišku pasinaudoti pačiom grotelėm ir bandyti užspausti ant jų. Kaip tai gausi priklauso labai nuo pačios detalės, kokia jinai yra sudėtingumo. Tačiau mes galim tiesiog pabandyti, kaip mums taip išeina. Tačiau tam dažnai naudojamas yra tiesiog karštis. Detalė būna kaitinama, tada jinai lengviau lenkis. Čia šiuo atveju man nelabai duoda detalės išlenkti tiek, kiek aš noriu. Tai mes turbūt ją šiek tiek pašildysim ir bandysim priglausti, kad išgauta formą greičiau. Tiesa, galima nebūtinai šildyti, galima tiesiog bandyti jie toliau formuoti su visokiais tais pagalbiniais įrankiukais, kurie gal ne visai
tos paskirties, bet mums tiesiog atitinka formą. Ir mes tą metalą masažuojam, tol kol išgaunam formą, kurios mums reikia. Šiek tiek va taip va, bet trindami. Na ir mes jau turim vat jau po kažką panašaus. Tokiam detalėm visą laiką patariama ir aišku jas pasimatuoti ant pačio modelio, ne tik ant originalios detalės. Ką mes pabandysim ir padaryti, pažiūrėsim, kaip čia jinai mums atsigula, o iš tikrųjų neatsigula štai ir idealiai iš esmės, kas yra ganėtinai smagu, kadangi jinai dar gan minkšta, tai va tiesiog įklijavus ją į vietą, jau jinai turės formą, tačiau su šia dalimi dar ne viskas, nes jinai yra iš 2 detalių, kuri turi būti dar užklijuota čia. Dabar tokias detalės yra keli metodai, kaip suklijuot. Vienas iš jų yra litavimas, kas yra šiek tiek sudėtingesnis metodas pradedantiesiems. Kitas metodas yra paprasčiausiai cianoakrilato klijai. Bet jie tinka tik tada, kai mes jau turime tikslę formą ir nebežadam lankstyti detalės daugiau. Na, prisimatavus metalus, dar mums reikia pasiruošti kėbulą tiems metalams įdėti. Tai šį čia 10 metalai, aš čia jau išskaptavau. Čia 10 metalai, čia reikia išskaptuoti. Pašalinti vietas, kurios yra giliau ir bus pakeistos metalais, naudoju Dispajos įrankį. Nuorodą taip pat įdėsiu čioje. Jis gan lengvai darbuojasi su tokiam vietom. Jis bus pakeistos va tokiom vat detalėm. Pasimatuoju jas ir visur atitinka dydis. Na, šitą vietą galima būtų daryti dvejopai. Dabar pati instrukcija siūlo jos pranikus būtent sulenkstyti ir įdėti į tuos tarpus. Gal norint geresnio rezultato, aš siūlyčiau šitą vietą užpakliuoti su 2-komponentį pusinę dervą ir tada pasižymėti vietas, kur tuos pranikus tiesiog įstumti. Na, bet iš tikrųjų čia nelabai kas ir matysite, tai galima atlikti bus po to. Na, kaip matote, su metalais tokio per daugiausiai didelio vargo kaip ir nėra, bet jo čia nėra dėl to, kad čia yra paprastas modelis ir jis nereikalauja mums staklių ar kažkokių kitokių labai jau specialių įrankių. Bet bazė yra dažniausiai visų metalų tokia, kad pirma, pasiruošti reikia ant modelio esančias vietas, kur tie metalai dėsis, kas dažniausiai yra tas vietas nupjauti ar išskaptuoti, kad pakeisti plastikinės detalės metaliniam. Tada be abejo, jeigu to reikalauja, susilankstyti tuos metalus pagal formą, pasitikrinti, ar ta forma atitinka, ar jūs tenkina. Na ir prisiminti, kad metalo neklijuoja paprasti plastiko klijai. Juos geriau klijuoti su cianoakrilatu ar kitais metalai klijuoti tinkamais klijais. Tai tiek. Judėsime prie lipdukų.